Popiežius Pranciškus vizitu troško paliudyti, kaip svarbu branginti senukus, taip pat žmogaus gyvybės orumą ir vertybę, bet kokioje gyvenimo būsenoje. Popiežiaus apsilankymas penktadienio popietę buvo staigmena senelių namų Bruno Buozzi gyventojams Romos kvartale Torres Pacata, kur susitiko su 33 senutėmis ir senukais. Visi labai džiaugiasi nelauktai sutiktų popiežiumi, su kuriuo kiekvienas galėjo asmeniškai pabendrauti. Po to šventasis tėvas nuvažiavo į Casa Iride kliniką, kurioje gyvenantys 6 jaunuoliai yra vegetatyvinės būsenos. Juos slaugo kartu klinikoje gyvenantys artimieji. Paskui popiežius su jį lydėjusiu arkivyskupu Fizikello, pagrindiniu gailestingumo jubiliejaus organizatoriumi, parvažiavo į Vatikaną. Tai buvo pirmasis iš popiežiaus Pranciškaus pažadėtų gailestingumo penktadienių, kuriais žada kas mėnesį paliudyti pavyzdinį gailestingumo gestą.